Sveiki visi, dar vienas masalų dažymo video. Per paskutinės kelias žvejybas kartu su dviem draugais nutraukėm, nežinau, per visus gal kokius 8 masaliukus. Na, tai normali praktika, kad per žvejybą kokius 1-2 nutrauki, nes, na, rizikuoji. Bandai išvilioti upėtakius iš visokių kelmų ir panašiai, tai vat, 2-3 masalai per žvejybą tikrai pasilieka upiai. Šiandien bandysim tą, kaip pasakyti, netikti kompensuoti. Tai va, dažysim blizgutės. Kaip matote, jau pasirašiau 6 blizgutės, nusišveičiau jas, kad geriau ant jų liptų dažai. Dabar užsidėsim ant jų pirmą baltą sluoksnį, štai šitų dažų purškiamų, kad, na, iš po to balto sluoksnio geriau matytųsi visi kiti dažai. Ir kai užsidėsim baltą sluoksnį ant šitų blizgių, pradėsime dažyti, jau spalvinti taip, kaip mums atrodo tinkamiausia, skaniausia upėtakiai. Tai va. Pasirašiau baltins dažiau blizgutės, apsiverčiau vėl atgal į blogąją pusę. Dabar naudosiu kitos truputį firmos dažus, Kreiteksą, Amerikoną. Šituos dažus reikia skiesti, nes jie gan tokie tiršti, sunkiai lenda per purkštuvą. Tai va, ir dažysim blizgučių galus. Kiek čia reiks, nežinau, bandom kokį 1, 2, 3, 4, 5, 6. Matot, vos bėga toks labai jau pirštas. Kadangi dažai vandens pagrindu, tai galim. Nu, va tiek, gal ir užteks vandenuko. Jis skiriasi su vandeniu. Galit su specialiu skiedikliu, galit su vandeniu skiesti, kaip kam patinka. Dabar darysim šitų blizgučių galus oranžinius. Tai imam geltoną ir imam raudoną. Šitos kokie 5 lašai, šito 1. Sekančios 3 blizgės bus, na, uodegos bus paliktos galai tokie vat ryškus, o likusi kita blizgutės dalis bus tokie haki spalvos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Blogoji
blizgučių pusė bus tokie, vienas bus su raudonais akcentais, kitas su geltonais akcentais. Tai vat. Dabar versim kitą blizgučių pusę ir dažysim jau gerąją pusę. Tai geroji pusė, nežinau kokia irgi bus, kažkokia, manau, visai nebloga, bet jau irgi su taškelis, kaip man patinka, marginsim visai kaip velykinius kiaušinius prieš velykas. Gavosi tokios gražios margos blizgutės. Nežinau, ar matas per 9 lempas. Tai viena mėlyna, pora tokių geltonesnių ir daugiau 3. Tokios daugiau ir ružovumą. Nežinau, pabandysiu su ružovom. Praeitą kartą pasiteisinau panašią taškuotą mėlyną. Kita pusė geltona su oranžiniu pereinanti. Ir labai norėjau pabandyti va štai tokią. Haki spalva perina į geltoną. Iš kitos pusės irgi tas pats. Taip, na, žiūrėsim, kaip jinai sudirbs vandenį. Turėtų, manau, kažką pagauti jinai. Kokį upę takiauką. Tai va, dabar šitas blizgutės atseksiu. Na, dar truputį gal leisiu padžiūti. Atseksiu nuo putplaščio ir kišiu į dervą. Į specialią dervą, kuri atsitinksta prie ultravioletinį saulės spindulių. Tai ne ant saulės kišių, o po lempą UV. Na ir tos blizgutės taip iškeps, sudžius tas baigiamasis sluoksnis ir uždėsim kablius ir galėsim naudoti jau kaip blizgutė. Jeigu dabar vasi sugalvočiau įkišti į vandenį ar ne, arba jum nepasisekė, sakykim, nudažyti, galit po kranu pakišti, su kempinė nušveist, nu tikrai lengvai nusišveisti dažinės vandens pagrindo. Ir galėsit, nežinau, dažyti iš naujo, jeigu kažkas nesigavo, nepasisekė ir panašiai.
Tai vat, per vakarą ant naujai pasigamintų blizgučių turėjau 6 kibimus upėtakių. Visi praktiškai kibimai ant blizgutės rožinės spalvos buvo. Ir ką, 2 žuvys ant kranto. Vienos nespėjau su graipštu paimt, atsikabino, bet ten buvo toks mažiukas upėtakiukas, nu ir ką, ir vienas toks jau neblogas nuvėjo apie kokį 30 jau gal centimetrų. Tai tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.